Niekas, lyg šioliai nestojo niekas. Tavo glėbio, kai klausau plakimo lėto. Labai daug emocijų, šiandien tai labai daug emocijų ir kai paskambinot, iš tikrųjų virpėjo ta širdelė, kad pagaliau išsipildys domo svajonė. Buvo nerimo, kad ar viskas pavyks, bet viskas gavosi labai, labai šauniai, labai džiaugiamės dėl domo, tai įspūdingas įteikimas buvo, tai labai džiaugiamės. Šitą svajonę nežinau, domui šiaip patinka ekstremalumas tas, ekstremalų sportai, jis pats mėgsta sportuoti. Iš pradžių iš viso nebuvo tų svajonių, kol sirgom. Ar tą sunku į laikotarpį, tai buvo kitos svajonės, mūsų kitos svajonės, kad jis pasveiktų. Po to, kai sustiprėjo domas, tai tada gal atsirado tos svajonės. Viskas prasidėjo prieš 2 metus. Sausio 31 dieną mes sužinojome tą savo diagnozę. Metus pragulėjome ligoninėje, tai ir pasveikome. Ir kaip gerai domas dabar jaučiasi. Dabar esame remisijoje. Šiai dienai nusiskundimų mes neturime. Man kaip tėčiui, tai pati pradžia buvo labai, labai baisu buvo, iš tikrųjų labai baisu, net nežinojau apie ką galvoti, apie tą ateitį. Nu, bet doma, kaip matai, kaip kokia jisai emocija tą duoda, kad jis kovoja ir mes taip pat po to išvariau, aš asmeniškai išvariau visas tas blogas mintis iš galvos, kad kažkas čia gali būti blogai ir su tą mintim, su tuo pozityvumu ir ėjom į priekį taip, dieną po dienos. Nepasiduoti, svarbiausia nepasiduoti, kovoti. Ta liga vis tiek, anksčiau ar vėliau jinai pasitrauks. Bus blogų dienų, bus labai baisu, bet nepasiduokit, žinokit. Tie mažieji kovotojai, jie vis tiek pasieks tą pergalę ir viskas bus gerai. Sakome ačiū visiems velomaratono dalyviam, kurie dalyvavo, kurie aukojo fondui ir kurie suteikė progą padovanoti domui tokią dovaną. Labai ačiū didelis Rimantui Kaukėnui, broliam Lavrinovičiam ir Benediktui Vanagui, kuris sukūrė šitą visą renginį, kurie daro labai gerus darbus žmonėms.